wanna be that you don't show me in a special way. I feel when you hold me, we won't always be together, baby. That's what you told me, and I believe it. I ain't never had nobody do me like that. Think about you, I, when you ride, when you call, when you come up, your love is amazing to me, I can't wait till I see you, I wanna be with you again, and every time you're out on the road, I'll make a trip, and whenever I'm doing a show, don't you forget that I'm your major, who got the danger, one in the same, you're the one you can hang with. Nu, ir gerai, ir mūsų tokias ir neverti tiesų. Paskutinę savaitę man gerai, galim sakyti. Aš jau einu į kofeiną daryti jums video montuoti. Nes ką tik buvo papildoma, kad nereiks laukti 3 valandų, o jos dar buvo. 8 valandas. Kaip gerai, kai nelaikai istorijos egzaminą, nereikėti istoriją. Sveikučiai, supratau, kad dar net nepasveikinau normaliai su jum. Tai sveiki visi, aš esu Gabrielė Matuzaitė ir šiandien filmuoju dieną su manim. Kaip jūs supratot, manau, manėt, kad buvau mokykloj ir panašiai, tada variau į kafeiną, į kavinę pasidaryti kelių dalykų, tai sumontavau šiek tiek video, kurį jūs jau žiūrit, tai Jurmalas tą video. Žodžiu, noriu varyti pasportuoti, nes kai lyja ir kai šalta labai, tai aš nesportuoju, nes aš lūkę sportuoju, tai logiška, kad reikia tokio šilto realio. Ką žinau, šit nieko labai kažko ypatingo neveikiu. Šiaip vienas komentaras buvo, tipo, nesijaudink, kad ten neišeina kel daug video ir panašiai, nes vis tiek tu 12 klasė ir kad tipo suprantat, kad man mokslai dabar svarbiau šiek tiek. Tai žiūri faina, kad yra tokių žmonių, kurie actually supranta tokius dalykus ir supranta, kad tiesiog aš iš tikrųjų stengiuosi jau, nu, kiek galiu pafilmuoti video ir jeigu galiu prikuriu į priekį tų video tam, kad galėčiau jums įkelti, nes aš noriu, žinai, kad jums patiktų žiūrėti ir pati suprantu, kad kuo daugiau video, tuo smagiau žiūrėti, sekti žmogaus gyvenimą.
Nes vis tiek mano įvykiai eina ir galbūt smagiau yra sekti tos įvykius, o ne į mėnesį po vieną video ir per tą vieną video viskas sužinot. Nu, suprantat. Tai aš suprantu tai ir man faina, kad jūs suprantat, nes iš tikrųjų tikrai dabar kėliau tikrai visai nemažai video, sakyčiau. Bet jie pradės mažėti vis tiek nuo birželio, nes birželio antrą savaitę sesija egzaminų prasideda visiškai, tai pirmą birželio savaitę tikriausiai daug mokysios ir kartosios, tai, nu, manau, patys galit suprasti. Paskui vėliau bus visokiausiai kitokiausiai video, o dabar tai, jeigu yra 12-okių žiūrinčių ar 12-okių, pakomentuokit, jeigu yra, būtų šiaip faina sužinot. Jeigu yra tokių pat žmonių, kurie tiesiog gyvena tarp to tokio streso, kur tu galvoji, kad tu jo nejauti, bet tu iš tikrųjų jauti tą stresą. Ir ne tik dėl egzaminų, o tiesiog ir tu, jeigu ir studijuosi kažkur, ar net plamai dėl ateities, nes atrodo, tu baigi daryti tai, kad tu darai 12 metų ir dabar kažkas naujo prasidės, tai yra toksai excitement, bet yra ir baimė tokia. Ir aplamai šiandien irgi filmuoju kažkiek mokyklą, tiesiog taip, liūdna, kad 4 metus čia jau ir tikrai žiauriai gera gimnazija ir jau gaila palikt. Ta prasme, atrodo, visiškai tavo namai jau ir mokytojai visi, ir draugai, ir panašiai. Šiaip vėl va, kadangi nesportavau, nes šalta buvo, tai papiešiau. Vakar kaip tik prisėdau, tai nupiešiau šitokį piešinį. Čia yra moters kūnas, čia yra galva, kurios nėra. Ir jinai yra apaugus grybais. Šiaip galit mano Instagramą pračekinti ant tarp highlightų yra mano, nu turiu meni geriau matysis piešiniai, jeigu tom. Aš šiaip čia tik dėl fun, šiaip piešiu, nedalininkę kažkokią, neturiu tiek gabumų, bet aš turiu meni, kad labai labai noriu tiesiog skatinti jūs piešti, nes tu žiauriai gali save dvasiškai tiesiog išlieti ant būtent to piešimo ir panašiai. Tas pas, kas aš dabar jums kuriu kažką, kuriu kontentą, tai man tai yra irgi kūryba, kurioje aš galiu save išlieti. Tai tiesiog kurkit kažką, neužsisėdėkit. Aš jau grinai buvau sutingus sportuoti ir galvojau, gal nebeisiu jų, gal nebenoriu, bet prisiminiau, kad aš jums pasakiau, kad aš eisiu sportuoti, tai aš eisiu sportuoti. Ir kaip matot, apsirengiau jau savo aprangą sporto. Ir jo, tai čia jums irgi toks reminderis, kad jeigu norit sportuoti, varykit sportuoti, nes aš tai užsisėdėjau su mamą, užsikalbėjau, valgyt pradėjau ir panašiai, tai po valgį reikėjo valandą palaukti būtinai, kad nevaryt sportuoti iš karto, tai jo taip galmasi, bet we still going, apsirengiau, bet einu pasimsiu dar tokį dalyką. Čia toks rūbas, kuris labai labai tinka man, kai variau sportuoti ir toks nėra labai šiltas oras, nes čia tipo tik rankas tu užsidedi ir šiek tiek nugarą. Dabar prasme, va, tik rankytas ir nugarą šiek tiek. Prasme, toks labai nais dalykas. Tipo, bet labai tinka, jeigu nori, nusiemi, bet nėra kad per karštą. Bet šiek tiek šildo rankas, pečių, žinot, kad nesušal taip žiauriai. Tai man labai patinka jisai. Nežinau, daug kažko labai nesportuosiu, tiesiog, tipo, pasienom dviratį, pavažinėsiu kažkiek ir darysim pratimus, kaip ir dariau aš tam video. Tai jeigu norit grinai tik treniruotės, tai galit pasižiūrėti šitą video, ten ir pakalbu apie sportą, apie savo svorį ir panašiai. Pasirengiau, mes žiauriai karštą pasidarėm. Nieko nebe nufumau, nes išmedė, kad
full storage ir panašiai, tai žodžiu vietos telefono nebebuvo. Nežinau, ką dar filmuosiu, nes tipo, nežinau, jau vakaras realiai. Bet tipo 7 valandos, tai arba eisiu montuoti kažkurį video, nes anu dar nesumontuvau. O daugiau nežinau, ką veiksiu. Tai tiek, jo. Dabar kokie nors ateinantis video, net nežinau, kokie bus ir kada. Dėl to, nes dabar bus savaitgalis ir po savaitgalio bus šiek tiek mokyklos likus ir kiti dalykai bus ruošimasis paskutiniam skambučiui. Iškart pasakau, kad manau, kad nefilmuosiu, kad gal ir faina būtų atsiminta prasme tą paskutinį skambutį, bet iš kitos pusės aš noriu pasimėgauti juo, nes bus šventa mokykloje, bus afteris ir panašiai. Taip pat, o po paskutinio skambučio bus savaitė prieš egzaminus ir tada egzaminai. Tai jau manau, čia ir užbaigsiu šitą video. Ačiū, kad žiūrėjai iki pat galo. Būtinai palaikink mano video, pasubscribing ir susimatom kitam video, nežinau ką, bet susimatom. Bye!